Autonominė sensorinė meridianinė reakcija - neurologinis reiškinys, kuris apibūdinamas kaip dilgčiojantis pojūtis, paprastai prasidedantis nuo skalpo ir besitęsiantis iki viršutinės kaklo dalies. Viršutinės stuburo dalies - galūnių, skatinamas įvairių garsinių vaizdinių dirgiklių ir gali būti lydimas malonių pojūčių. Pavadinimas. 2010 metais Jennifer Allen, aktyvi interneto forumų dalyvė, pateikė siūlymą šį reiškinį vadinti autonominė sensorinė meridionalinė reakcija. Jennifer Allen šiuos žodžius parinko manydama, jog jie atitinka šias reikšmes. Autonominė – savaiminė. Sensorinė – juntamoji. Meridianinė – pabrėžinti aštriausiai juntamus pojūčius. Reakcija – atsakas į tam tikrus dirgiklius. 2016 metais Jennifer Allen patvirtino, kad šiuos žodžius ji tikslingai parinko siekdama objektyvumo ir klinikinių pojūčio apibūdinimo. Tame pačiame interviu ji aiškino, kad žodį meridianinė ji pasirinko vietoje žodžio orgazmas. Dirgikliai. Dirgikliai dažniausia būna garsiniai ir vizualiniai, sutinkami kasdienėme gyvenime. Šnabždėjimas, ramus kalbėjimas. Tylus, pasikartojantis, kasdieniai garsai. Maisto ruošos garsai, valgymo, gėrimo garsai. Plaukų šukavimas, kirpimas, nagų lakavimas, manikiūro ar pedikiūro procedūros. Stuksenimas, tapšnojimas, dažniausia nagais, į plastikinius, medinius, metalinius, stiklinius ir kitus objektus. Lėti, tam tikrą veiklą išsamei parodantys vaizdo įrašai. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.